Antra diena prasideda Dubrovnike. Bandysiu važiuoti iki serviso, kad žvilgteltų į mano rėlę. Tik žiūrėjau, yra elektrikas tam servise, bent jau kurį radau, kurį rado Google Maps'as. Labai norėčiau tikėti, kad viskas sutvarkys ir galėsiu važiuoti normaliai. Tai va, vakar pasivaikščiojom po naktinį Dubrovniką. Labai gražus senamiestis. Įspūdingai atrodo naktį. Dieną aš įsivaizduoju dar įspūdingiau. Matysiu šiandien, kaip čia gaunasi su laiku. Gal norėčiau ir dienos metu nueiti apsižiūrėti. Gal pavyks. Drono turbūt nepakelsiu. Vakar jau, aišku, nebežiūrėjau, kaip jis ten laikosi. Bet jo, kažkokia problema buvo su kameros sensorium. Nebent vakare žvilgtelsiu šiandien. Nežinau, YouTube įsijungsiu, pasižiūrėsiu suportui, gal... Jo, šiandien darbo diena, tai suportui dar gal brūkštelsiu, kas per reikalai. Ir jeigu nieko gero, tai labai tikiuosi, kad čia garantinis. Grąžinsiu ir viskas, tada kažką kitą nusipirksiu, bet jau ne trečią mini. Nes juos gliūčina irgi, pasirodo, su atstumu problemos. Lyg ir turėtų 10 km atstumas būti, bet traukia tik tai kokius 300 metrų. Rytiniai kamščiai, žmonės į darbus važiuoja, nors populiacija lyg 48 000 buvo. Vytas lyg vakar sakė, skaitė Wikipedijai, 48 000 gyventojų, o turistų turbūt 100 kartų daugiau apsilanko. Jeigu daugiau neturėtų būti. Apsiniaukę šiandien, lyg mačiau, telefonas rodo, jog lietus nusimato apie pietus. Pažiūrėsim. Vakar irgi truputėlį naktį lyt pradėjo, tiksliau staigiai stipriai nulijo ir apsiramino. Ir toliau, žodžiu, mane persekė elektronikos problemos. Naktį elektra dingo mūsų apartamentuose. Tai nei kondiškės, nei elektros nebuvo. Kažkas man įdomi čia su elektra darosi. Dabar išvažiavau, palikau visus miegančius. Oi, pirmą bėgį vietoj trečią įjungiu. Palikau visus miegančius, važiuoju iki serviso, 10 minučių važiuoti. Noriu tikėti, kad galėsiu tvarkyti ir šiandien, o ne po savaitės, 2 ar 3. Dar va, dėl Dubrovniko centro, to senamiesčio, senovinio miesto. Tai atkreipiau dėmesį, kad kaip čia plytelės, grindys, takai, keliai tie akmeniniai lyg būtų nupoliruoti, blizgantis. Pasirodo, jos naktį plauna. Paleidžia vandens srovę ir plauna. Nes jau naktį vaikščiojom, keliai šlapi ir lyg atrodo nelijo, mintis tokia buvo. Bet pasirodo, jo jungia žarnas lauke, gatvėje ir
ir plauna gatves. Kad ir nusimato lietus šiandien, bet jaučiu, kad vis tiek bus labai karšta. O drėgmės čia tai labai daug. Vakar vaikščiojau per miestą, tiesiog visas šlapės. Tas šlapumas ne prakaito, o tiesiog jauti vandenį bėgantį per save. Tiesiog nuo galvos, nuo plaukų iki kelių. Tai va taip ir sekasi čia kol kas. Bet viskas patinka, smagu, faina, gerai. Pasirodo, čia Dubrovnike jau ir Uberis yra. Ne Uberis, atsiprašau, Boltas. Jo, Boltą galima su lietuvišku appsu išsikviest ir važiuoja. Vakar pavežė labai maloni mergina, puikiai kalbanti angliškai. Pasikalbėjom, kur važiuojam, kai važiuojam, ką čia pamatysim, ką norim pamatyti, iš kur esam, kai visada tradicinis klausimas. Jo, ir jos argumentas, kodėl geriau jai su Boltu važinėt vasarą. Tai dieną, sako, bele koks karštas, sako, aš dieną geriau miegosiu namuose ir galvos nekišiu laukan. O naktį vėsiai savo dirbsiu. Ir sako, važinėti nepatinka dienos metu, kai daug didelis judėjimas, trafikai, daug žmonių. Labai maloni buvo, daug šnekėjom visą kelią. Nežinau, kiek mes nuvažiavom, gal 15 minučių. Tai va, taip prasišnekėjom, tai ir tipsų negaila buvo palikti. Grįžom namo ir viskas, ir miegot. Daugiau nieko kaip ir. Nežinau, kiek tam buvo, gal 2 valanda nakties, tai ką tu ten beveiksi visi akimis tik tai mirksi, akis siauros. O tiesa, vakar senamiestyje užsukom į pizzeriją pavalgyti. Pasiėmėm pizzas didelės, tai pas juos yra, bent jau toje pizzerijoje, 2 matavimai. Yra didelė pica ir jumbo. Tai didelė pica yra 32 cm skersmens, o ta jau extra large, tai 49 cm. Tai pusę metro. Pakankamai įspūdingai atrodė dydis. Reikėtų pasakyti. Tai vienos picos 2 sėdriems žmonėms užtenka. Lemtinga akimirka artėja. Artėju prie tos lokacijos, kurią man rodo Google'as. Dabar reikėtų sulaikyti viską, ką galiu sukryžiuotą, kad iš tikrųjų būtų ten viskas vietoj. Šiaip iš tikrųjų nėra ko man pergyvent, net nežinau pats, ko aš pergyvenu. Sakau, jeigu ką, tai ir su mašininė baterija važiuosiu. Čia nėra baisiai, akumuliatorių matau krauna. Tiksliau ne akumuliatorių, o tiesiog generatorius neiškraudinėja kol kas akumuliatoriaus, tai kaip ir viskas normaliai. Nu va, nėra čia visai jokio motoserviso. Sutikau vietinį, sako, čia nieko nėra, sakau, tai gal žinai kokį servisą vietinį. Jo, sako, čia daug yra tokių. Daug, sako, motoservisų. Nu, ir nesugebėjo net pasakyti nei vieno. Įdomiai.
Sako, labai daug yra. Dabar, lyg, nežinau, gal čia truputėlį susinervinau, bet dabar turėčiau pats maždaug važiuoti gatvę ir žiūrėti kiekvieną pastatą. Jeigu tu žinai, kad yra daug tokių, tai gal žinai net kurioj vietoj. Adresos tikslaus nenurodyk, bet bent jau žemėlapį parodyk, kurioj vietoj. Radau Siuka Buba, ar kaip jis čia vadinasi, bet jie specializuojasi tik su motoroleriais. Bet pasidomėjo, dar pasitarė su kolegom, sakė, ir aš mačiau iš tikrųjų žemėlapį Suzuki servisas. Sako, ten Suzuki, bet jie dirba tiek su Hondom, tiek su Suzukiais. Tai va čia gali būti tas momentas, kai man gali pasisekti. Nu va, Hondos, tiksliau Suzukio servise atsirado žmogelis. Radau, užklupau. Ir ką, šiandien nieko jis negali padaryti, nepažiūrėti. Nieko, tai žodžiu, rytoj 10 val. Ryte aš varau pas jį. O dabar varau atgal į apartamentus, nes tuoj čia prasidės lietutis. Va ten debesėliai kažkokie, bet galėtų ir nulyt man tai kas. Vis tiek čia karšta, visas šlapias vaikštau. Viskas, tada šiandien toliau, nežinau, nieko neveikiu. O rytoj ryte važiuoju žiūrėti kas kaip ir panašiai. Kalniukas, prieš tai pataikiau aš ant jo tiesiai, automobilis prieki manęs važiavo, net nespėjau sureaguoti ir peršokau. Nu gerai, bent jau tokios žinios, kažką rytoj pažiūrėsiu. Čia yra planas A, kad viskas pavyks, o planas B, kad važiuosiu su akumu toliau. Nes planuose yra ir Splitas, ir Zadaras, ir greičiausiai Pula, kurortinis miestas, ir dar pavadinimo nepamenu, bet yra labai dideli kriokliai Kroatijoje, gražus. Tai kitam tai tikrai norėčiau nuvažiuoti. Va, kaip tik vakar šnekėjom su Romanu, Vytu ir Sonata. Bet tai, kad tie kriokliai čia yra labai įspūdingi, tai norėčiau dar ten nuvažiuoti. Pasižiūrėti. Tik pasižiūrėti ir tik su DJI nufilmuoti. Nes dronas mano neveikia. O, šiandien dabar turėsiu laiko, galėsiu pasikrapštyti su dronu, pažiūrėti, kas per problemos. Tik, iš jų neaišku, neišspręsiu, bet bent jau pasiskaitinėsiu, pasižiūrėsiu video, su supportu pabendrausiu. Wow, vėjas kyla. Truputį nešioja iš čia mane gerai. Manyčiau, toj čia kai kals, o tai palauk, kaip aš čia važiuoju. Ai, normaliai, viskas gerai. Bet čia staigiai tik tai apsiniaukė ir iškart vėjas stipriai pakilo. Duostai reikalų. O tokios mažos jachtutės stoviniuoja. Kažkas sakė, labai amerikiečiai mėgsta čia keliauti. Patinka jiems čia. Normalu, natūralu, gražu čia. Čia toks gražesnis laivelis. Judesys, va, čia mes pėstute vakarėjo matėm porą kažkokių trofėjų nuo civilinio karo likusių. Kaip jie čia vadina, herojiškas karas, ar kaip jie čia. Kažkoks parkelis čia yra padarytas. Taip, man čia kažkur į kalną. Taip, turėtų pakilimas būti uždarytas į apartamentus
Apartamentų savininkė sakė, kad nuo 9 ryto iki 12 bus uždaryta gatvė. Nebus galima važiuoti, tai mes tai pasižiūrėsim. Taip, kol kas viskas gut. Kol kas važiuojam. Čia uždaryta. Paliksiu čia motociklą kažkur. Gal žemiau, nes čia garažai, gal negalima parkintis. Gal netgi čia įkišiu. Šiaip tai manau čia įkišiu. Jo, taip ir padarysiu. Reikia kažkaip taip priparkuoti taip, kad netrukdyčiau. Maža kas. Nu kažkaip va taip. Va taip. Gerai. Liuks. Puikiai ir niekam netrukdysiu. Viskas. Atvariau. Paliksiu čia. Taip, pasiimu kuprinę. Raktą reiktų susirasti. Gerai, ir lietus neužklupo. Super. Super, viskas gerai. O, medžių pagrėbiau. Viskas. Einu, gal pusryčiausiu.